Dzūkijos sostinėje lankosi krašto apsaugos ministras Laurynas Kasčiūnas. Na ir pagrindinė vizito tema – rimtas pokalbis su Šaulių sąjungos vadu, su kariuomene ir su Alytaus miesto vadovais. Ketinimai Alytaus aeroklubo teritoriją perduoti Šaulių sąjungai, kad čia atsirastų dronų centras ir šaudyklos. Ministre, kaip gimė tokia idėja? Na, judam su dronais stipriai visoje valstybėje, tai yra labai svarbus pajėgumas, kurį valstybė reikia stiprinti. Atsiranda mokymo centras prie karo akademijos, atsiras ir stiprės mokymo centras pačiai kariuomeniai, Kaune. Tai reiškia, visa ta infrastruktūra turi būti kuo arčiau Kauno. Taip pat yra pats principas, kuo daugiau turėsim dronų operatorių valstybėje, tuo daugiau signalų priešui, kad jis čia nekeltų kojos. Tai yra ir dronų būreliai vaikams, užsiėmimas vaikams ir kartu pilietinis pasipriešimas, ir kartu auga patriotizmas ir visi kiti dalykai. Tai tame sumanyme, kuris yra iš tikrųjų galima būtų, mes kaip siūlymą tokį pateikėm, pasvarstyti, kad aerodromo teritorijoje, būtent toje visame plote, galima labai kompaktiškai išdėlioti bent kelių lygių dronų operavimo aikšteles, treniravimus erdves, tiek atviras visuomeniai, tiek reikalingas Šaulių sąjungai, tiek reikalingas ir kariuomenei. Tai ir sporto dronams, sportininkų dronams, žodžiu viskas. Tai dažkis tokių taptų Alytus traukos centrų dronų. Tai būtų FPV dronų aikštelė, kopterių dronų aikštelė, lengvesnio pobūdžio aikštelės, jau, sakykime, taip, baziniam dronų operatoriui. Šalia to būtų galima kompaktiškai integruoti ir šaudyklas aerodromą, 100 metrų atstumo šaudyklą, 800 metrų atstumo šaudyklą. Šaudyklų poreikis didžiulis. Ir šitoj vietoj akivaizdu, kad ir medžiotojai čia galėtų treniruoti, sportinio šaudimo atstovai, taip pat šauliai, jeigu poreikis yra ir kariuomenė, ir kiti ginklų savininkai. Ir vat, susisuktų visą tokia nebloga ekosistema. Ir visą tai galėtume per Šaulių sąjungą mes finansuoti. Čia yra padaryta tokia Šaulių sąjungos vizija, kaip mes darėme, jis susideda iš kelių dalių. Šita dalis, va, kurį dautiniu metu yra, tai yra tas pats panašiai kaip Dubri Vilniuje atsidarė, jeigu ten prie Akropolio tas dronų tokia kaip parkas. Tai čia būtų bendro naudojimo visuomeniai, visiškai šitos visos trys dalys. Galėtų ateiti visi, kas nori su dronais jam mokėti, skaityti ir daryti. Iš visos visuomenės dalių ir varžybų organizavimas, ir pagal lygį pilotavimas, kurie vienas sudėtingesnės trasos, kitos lengvesnės trasos ir panašiai. Taip pat ši čia mes planuojame gimnazijų moksleivius per savo šaulių būrelius pritraukti prie dronų šitų tvarkymo. Ir tai būtų suinteresuoti. Tai vieni norės, kiti nenorės, bet aš manau, kiekvienam gimnazijom bus tas, kas norės su šitais dronais dirbti. Tai čia yra pati tik aikštelės, čia yra tik tai darbas. Bet reikalinga dar to, kad reikalinga jūs mokyti. Ir yra simuliatorių pirkimas, pačių dronų pirkimas, pačių 3D printerių pirkimas, skanerių, darymas, taisymas, nes ir daužose reikia pasitaisyti, nes jam patys ir teisysimės mesiuos. Tai tai yra kaip prie gamybos pritraukimas yra tų dronų. Tai šitą visas zonos būtų naudojamos visuomenės reikmėm. Grinai. Šitą zoną, kur yra kopteriai, tai čia yra kopteriai yra karinės, jau yra, tai Šaulių sąjunga ir kariuomenė. Tai yra kopteriai, kurie meta imitacinės granatas, mestų minas ir panašiai. Imitacija. Čia nesprogstamėja, čia tik tai svoris, forma, tas pats, bet nesprogsta. Dalykas dėl to, kad reikia išmokyti ne tik tai nuo sprogdinimų, bet reikia ir užminavimą distanciniu būdu. Tai būtų šitą zoną mes naudotume tam, ir šičia būtų apie dronai. Tai irgi tik tai kariuomenės ir Šaulių sąjungos yra mokymai. Tai yra dronai, kur būtų galima taikiniai. Tai pat jūs dabar pažiūrėjote YouTube'e filmukus, kur ten tos tankus sprogdina ir panašiai. Ir panašiai šičia irgi būtų daroma treniruojama. Kol kas tik tai yra vizija, galbūt dabartiniu metu būtų stacionarios taikiniai, ateityje padarytume judamus taikinius. Čia, kai mes ir šnekėjome su meru, šnekėjom dėl šaudyklos, tai tada būtų galima šičia pradėti formuoti, šnekėjau su jais 25 metrai nuo vamzdžio. Nuo ribos iki vamzdžio turėtų būti 25 metrai. Saugumas yra dėl to, kad čia yra du vieno vamzdis. Jo, 25 metrai turi būti vamzdis, 25 metrai tada gali pradėti statyti ribą. Nu jo, tai būtų galima tada pačią, kad mes išnekėjom su meru šaudyklą. 800 metrų, kitą 100 metrų pasidaryti su pistoletais ir iššaudymais ir panašiai. Tai būtų vat, viso šito įveiksminimas, kas liečia šitus laukus, pačio aerodromo laukų.
Dabar dėl pastato. Tai yra... Dronas tai toliau galėtų jie leisti... Pakelimo takas, va, tas lėktuvo šitas vietas. Būtų, kad tą savaitę netrūbytų. Tai čia įvažiavimo tas takas, jeigu atinamas. Nu, tai čia dokopterių panaudojama Šaulių sąjungos reikmėm ir mūsų visuomenės visų įgūdžių šaudyklą. Pastato šito. Nes čia yra vienas kūrinių pastatų, kitas ar yra tas skydinių namelis ten, jisai nereikalingas ir du angarai. Paskui ten garažėlį stovi tik tai. Tai šitą pastatą mes galėtume jį persimti savo reikmėm ir čia darytume dronų klases. Šitų mūsų mokinimui vaikų gimnazistų. Plius Šaulių mokinimui, jeigu kariuomenei reikėtų šitas poreikis, tai mes daugiausiai dirbame su vaikais dieną, šeštadienį, sekmadienį su šauliais darytume ir paskui eitų į tas laukus, tenais treniruotų suskraidytų, nes visas aerodromas tai skraidimo zona. Ten tik būtų atakos, ten yra kur taikiniai tik tai galima būtų mėtyti. O šitą paruoštumėt, pastatą perstatytumėt, pasiremontuotumėt ir padarytumėt tada pritaikytumą gyvenimo patalpom, nes atvažiuotų regioninis būtų. Nes čia Vilnius, Kaunas, Marijampolė ir Alytus. Iš tikrųjų, tai mums buvo staigmena. Mes žinome, kad prieš 4 mėnesius vyriausybės sprendimas buvo svarstomas mūsų aerodromo likimas ir kelios ministerijos nepritarė tai, kas yra siūloma ministerijos. Šiandieną mes pamatėme tam tikrą matymą kariuomenės, ką jie galvotų daryti su mūsų aerodromu. Tačiau viso aerodromo jie naudotų apie 10 hektarų, gal net ir mažiau, tai 100 kelių hektarų plotas, tik tai 10 hektarų naudojimas, tai mes paklausėme ministerijos, ar yra alternatyvų, kitų alternatyvų, kur galima tuos 10 hektarų galbūt rajono teritorijai, gal miškingose teritorijose nupirkti ar pastatyti modulinius namelius ir galėtų mokintis. Tai šitoje vietoje mes sutarėme, kad ministerija tikrai vertins tuos sprendimus, žiūrės alternatyvas, šitoje vietoje nebus taip buldozerių stumama. Bet vis tik, Alytaus miesto meras ten turi viziją laisvosios ekonominės zonos. Ir toks šekspyriškas klausimas. Meras sako, kad be pramonės nebūtų gynybos, krašto apsaugos ministras sako, kad be gynybos nebūtų pramonės. Kas toliau? Man atrodo, jau turbūt visi supratom, kad be gynybos ir nepriklausomybės nieko nebūtų. Nu, nebent rusų pramonė čia. Tai čia jau jums kiekvienam apsispręsti, ar čia toks scenarijus mums tinka. Nu, norim nepriklausomos Lietuvos, turim stiprinti savo gynybinį pajėgumą. Tai šitoje vietoje mūsų pasiūlymas labai būtų logiškas. Dronai, tai būtų vėlgi priminsiu, kad nuramin žmonės, tai nebūtų jokių sprogmenų. Jeigu būtų, tai tik tai imitaciniai. Tai viskas yra, na, išlaikomi visi atstumai. Triukšmo papildomo nebūtų. Ekosistemai jokio žalos ten nebūtų padaryta. Kompaktiškai traukos centras taptų, jaunimas turėtų kuo užsiimti, nevaikščiot gatvėmis, sakykim, taip ar sėdėti, dabar jau reikia turbūt sakyti, nesėdėti prie kompiuterio, užsiminėtų tą kompiuterį valdytų laukia, įgūdžiai didėtų, pilietinis toks pasitikėjimas savim, patriotizmo jausmas. Na, vat, tokį vaidmenį valytų matyčiau, bet aišku, reikia, na, apsispręsti, mes siūlom. Žemė valstybė. Taip, tai, bet aišku, norisi bendro, ko bendresnio sutarimo, bet taip iš tiesų, žemė yra valstybės ir planas galėtų būti toks, kad tiesiog bus Šaulių sąjunga atiduota patikėjimo teisė valdyti šitą teritoriją, užprogramuotas jų biudžetas ir jie galėtų šitą projektą plėtoti. Bet aišku, pastatai, kurias galėtume renovuoti, sutvarkyti, paversti simuliatorių vietomis, ar ne, kur galima būtų tam po centro tam tikrą infrastruktūrinį dalį integruoti ir parengti tokią solidžiai atnaujinti pastatus, tam reikėtų tai jau savivaldybės. Tai tai savivaldybės, žemė valstybės. Tai jeigu tos savivaldybės tas tokius vidutiniškai atrodančius pastatus atiduotų mums, mes juos sutvarkytume, renovuotume ir būtų labai gražu ir miestą papuoštų visą tai. Tai čia tiesiog, na, idėja ir be abejo kažkada reikės apsispręsti. Taip, šiandienos jūsų vizito šis karštas klausimas, bet laidos laisvės kelių žiūrovams tiesiog karas Ukrainoje, pas mus taip pat įtampa kyla, krašto apsaugai dėmesys vis didesnis ir ministrė, ką ir pietų Lietuvos žmonėms galėtumėt pasakyti, kaipgi mes atrodome? Žiūrėkit, mes dabar kūrėm komendantūrų sistemą ir matau, kaip registruojasi per visą Lietuvą į komendantūras, tai noriu tikrai pasakyti ačiū Alytaus miesto patriotams ir visos Lietuvos patriotams. Turime apie 200 alitiškių, Alytaus rajono gyventojų, kurie užsirašė komendantūras. Tai šia yra, buvau ir karo komplektavimo tarnybai, kuri registruoja. Tai tikrai atrodo labai gerai lyginant su kitom Lietuvos vietovėm
ir geriau nei Marijampolė. Manau, esat pavyzdys, tas turbūt partizanų laisvės kovotojų genas yra. Tai matau, kad žmonės supranta, kad reikės ginti savo šeimą, savo namus, savo kraštą, o mes suteiksim jiems tos įgūdžius ir tą veiklą koordinuosim. O šiaip tai, be jokios abejonės, stiprėjam nacionaliniu mastu, augam, raumenys auga, augant nacionaliniam raumenim, kartu daugėjant sąjungininkų, primenu, kad turim sprendimą dėl Vokietijos brigados čia Lietuvoje, padarysim viską, kad turėtume taiką. Jau pranešėt apie drakono dantis. Taip, čia tam, kad atgrasyti. Čia esminis dalykas, atgrasimas, priešo stabdymas, pradėjom parkus kurti, kontromobilumo. Tai tikrai darbai užsikūrė, judam ir tikiuosi, turim suprasti vieną dalyką. Jeigu norim taikos, tvarios taikos, turim būti stiprus. Stiprių priešas nepuola, turim būti stiprus. Šiandien apsilankėte Šaulių sąjungos namuose, apžiūrėjote remontus įvairius, kokios gi jūsų taip pat įžvalgos ir vertinimai? Taip, aš labai tikrai vertinu, ką rinktinės vadas daro ir jo tikrai gebėjimai viską greitai statyti ant kojų. Kyla ir modernizuojasi Šaulių namai, galbūt iš išorės dar taip nesimato, bet viduje jau tikrai daug dalykų padaryta, ateis laikas ir išorės visai kitam vaizdui. Ir man atrodo, turėsim dar vieną labai gerą tokį traukos centrą čia ir jaunimui, ir politikaliniam tremtiniam, ir visom kategorijom žmonių, kurie norės, kurie galvoja apie valstybės gynybą, istorinę atmintį ir kitką. Tai tikrai matau ir ginklinės jau yra projektas, ne tik projektas įrenginėjimą, ir treniravimas į klasės, ir kita infrastruktūra. Džiugu. Taip ir apie pačią infrastruktūrą šauliams, kadangi mes daug šiandien dėmesio skiriame pokalbyje. Finansavimą šauliams, aprangos, visi kiti dalykai, ministrė, naudojamės progą, klausiam. Tai noriu pasakyti, kad per šitos 3,5 metų mes 5 kart padidinom finansavimą Šaulių sąjungai. Ir dabar užprogramavom, kad kitais metais po trečdalį dar auginti. Tai tikrai dabar, ką pirmą kartą istorijoje noriu pasakyti, kad birželio mėnesį Šaulių rankas atvažiavo G36 automatų 1500 kovinių lemenių, šalmų, tai leidžiasi link kuopų dabar. Dar gal laiko tai ir truputėlį reikės, kad pajaustų kiekvienas šaulys uniformų prasme, visą kitą, jau artėjam prie to. Ir man atrodo, kad šauliai irgi dabar tose labai geruose bėgiuose. Ir kas svarbiausia, kad jie jau pradeda žinoti savo vietą gynybos planuose. Koviniai šauliai su savanoriais, krašto apsaugos, teritorinė gynyba, komendantiniai šauliai, komendantūrose, nekinetiniai šauliai, kaip dronistai, irgi bus naudingi. Tai judam.